puikiai kova, tačiau pergalės iškovoti nepavyko. Ko jūsų nuomonė labiausiai pritrūko? Šiaip pritrūko rotacijos žmonių, nes mūsų komandoje yra 3 traumuoti, 3 sergantis ir mes atvažiavome iš viso 8-iesi su vaiku 15-mečiu. Čia Pulis dar traumą gavo, tai likom iš viso praktiškai 5,5 žaidėjo, o jie turi ilgesnį solelį. Tai aš manau ir pritrūko tos jėgos sveikatos, o kai tu pervargęs ir sprendimai netokie ir pataikymas šlubuoja. Tai va, aš manau, kad rotacijai žmonių. Per pirmą rungtynių dalį praleidot 50 taškų, tačiau trečiam kelinį leidot mest vieną vienintelį metimą. Tai ar labai suaktyvinot gynybą, ar tiesiog gal Raseiniai įsimušė iš vėžio? Gal jie šiek tiek atsipalaidavo, sakyčiau, mūsų išprovokavo tai kovai teisėjų neadekvatų švilpukai. Negalima teisėjų darbo komentuoti, bet Stankevičius teisėjas jau ne pirmą kartą mūsų žudo, tai man labai gaila, šiaulietis ir aš irgi Šiauliuose gyvenu, tai man labai keista, kad priminėjo tokius keistus sprendimus. Tai vat, gal teisėjų darbas ir motyvavo mus tai kovai. Užsivedėm, nežėjom į teisėjų darbą, dirbom savo darbą ir tas pavyko trečią kelią. Supratau, ačiū. Ačiū visą.